stovime Raudėnų centre. Kaip matot, šita švari medinė graži bažnyčia, ko gero bus trečioji Raudėnuose. Yra paminėta, kad 1550 metais Raudėnuose buvo pastatyta koplyčia. Toliau, už 100 metų, panašiai 18 amžiaus pradžioje, minima jau Švento Baltramiejaus bažnyčia. Toliau, jos pabaigoje vėl paminėta, kad buvo atstatyta nauja, ar jinai restauruota, tačiau šitą, kurią matom, 1881 metais pastatė, spėjo naujoje vietoje. O senoji vieta liko kaip senosios kapinės. Ir ten taip pat atsirado įdomių dalykų, apie kuriuos papasakosiu vėliau. Kaip matot, bažnyčia medinė, tačiau labai optimistiška. Ir noriu pasakyti, kad lauke sutvarkyta prieš porą, trejetą metų už Europos pinigus. Vidus dar tvarkytinas, tačiau tiek lauke, o ypač viduj, yra labai įdomių šiam miesteliui ir šitai apylinkiai liekanų, su kuriuom vertėtų susipažinti. Eime į vidų. Kiekvienas miestelis turi savo įžymybę, bet viena įžymybė, kurią turi Raudėnai, yra bažnytėje. Joj mes matom stovinti žmogaus figūrą. Ji yra jau paminėta 19 šimtmečio aprašuose, kad senojoj bažnytėj, kuri buvo statyta 1723 metais, buvo jau ši statula, aš kalbu dabar apie šitą medinį atvaizdą, Kristaus, tai yra nukryžiuotojo, kuris laiko kažkokį tai stulpą. Aš nesu specialistas, nepaaiškysiu, tačiau kas įdomu, jame yra 7 šventos relikvijos. Čia yra smulkiai surašyti tie pagarbos verti elementai, kurie mūsų kuklę Raudėnų bažnytytę pastato į harmoningą visų bažnyčių sistemą. Pirmas dalykas. Toliau, kada 1881 metais buvo anoji barokinė bažnyčia nuversta ir pastatyta šita naujoji, iš anos bažnyčios buvo pervežta tai, kas buvo verta. Taip kad dabartinė koplytėlė, mes ją matėme, tebestovi Raudėnų centre. Tik tai perkeltai į kitą pusę. Dabar toj vietoj, kaip minėjau, stovi kultūros rūmai. O šita relikvija toliau pulsuoja jau beveik 3 šimtmetis, kaip mūsų širdise rodo tą pačią šilumą, gerumą, kokiu ir mes ir dabar turim. Raudėnų bažnyčiai yra, jeigu paskaičiuosi, 6 altoriai. Ir šita istorija, kaip jie čia atsirado, taip pat neįlynė. Štai matom centrinis, tai yra pseudogotika. Aiškiai matau 19 šimtmečio pabaigos gotikos imitaciją, kur teko man užtikti ir dokumentus, kad tai buvo gaminta Šiauliuose. Dokumentai patikslis, ar taip, ar kitaip yra, galbūt čia nebesminis dalykas, bet tai, kad anuo laiku Raudėnų bažnyčia buvo Kuršėnų filija, tą dalyką tie altoriai dar patiksina. Viename iš jų, kitoj pusėje yra netgi rusiškas užrašas Kuršanai ir, kas labai įdomu, lietuviškas užrašas, kurį dabar mes matome. Įdomu? Eikim toliau. Štai dabar tarp tų 6 altorių matosi skirtingos stilistikos. Mes tik šnekėjom apie pseudogotiką. Tačiau visi 3 savaip skirtingi, bet kartu ir labai harmoningi. Matot, tiek Marijos, tiek Jurgio ir, kas įdomiausia,
švento Baltramiejaus. Šita bažnyčia yra, taip ir yra, jinai turi švento Baltramiejaus vardą ir netgi tam meniniam apipavydalinime matosi ir tas šventasis ir ta kančia, kuri jį padarė šventuoju. Jam buvo oda nulupta ir čia, kaip sakyt, rodau, kaip matot, iš metalo šituose meno kūriniuose. Bet dar sykį noriu pasikartoti, kad atkreipkite dėmesį į kiekvieną iš šitų kūrinėlių. Jie yra užbaigti iki paskutinio taško. Mes dabartinė epocha šito meninio sprendimo nebenaudojam. O gaila. Pasižiūrėkit, nieko nėra per daug, nors atrodo nepaprastai daug smulkmenų, kurios padaro šitą daiktą šventu. Ne tik dvasiniu, bet ir įdėtų darbo. O šitą daiktą mes lietuviai tarpštumą labai gerai žinom. Raudėnų gyventojai žino vieną, pasakyčiau, mistišką paslaptį, kad šita bažnyčia yra saugoma Dievo. Aš leidžiu savo viptelt, kad girdi, čia tos taisyklės čia mums ne visiems galioja, tačiau pasižiūrėkit. Šitas kampas turi tikrai mistišką prasmę. Karo metais čia įlėkė sviedinys ir turėjo sprogt, nesprogo. Ir praėjo kažkiek tai laiko, jis buvo rastas. Dabar šneka plepalai, kad jis iškeliavo į kitą muziejų, galbūt Kuršėnuose jis bus parodytas. Tačiau jis išsaugojo šitą pastatėlį per visą antrą pasaulinį karą. Ir kada pasižiūri į stiklus, jūs pasižiūrėkit. Stikluose dar matosi ana senovinė technologija, kada buvo 19 šimtmetį pučiamas stiklas ir paskui specialiai lyginamas. Pasižiūrėkit, dar tas pats 19 šimtmečio stiklas tebėra. Ir matot, kaip gražiai vinguriuoja, ne vitražas, bet ano šimtmečio technologija su savo sentimentais, savo taip toliau. Netgi smulkmenėlės šitą pastatą padaro įdomų. Įdomų ne tik kaip pastatą, įdomų kaip ir mūsų lietuvėlės praeitį. Skausminga dažnai, bet ką padarysi, kitaip neišsilaikysim šitoj planetą. Štai parodysiu dar vieną Raudėnų bažnyčios įžymybę. Pažiūrėkit, prie senovinio Kristaus altoriaus yra tarsi remukas. Remukė lotiniškas įrašas, data 1888 metai ir paminėjimas, kad iš Jeruzalės atvežtas šitas vinis, ji neužsimena, ar čia Kristui buvo skirta, ar kažkas, tačiau sąšauka su Jeruzale leidžia nesišypsoti. Matosi, kad šitas bažnytytės egzistavimas nebuvo taip lengvai atliekęs į mūsų kraštą. Daugybė dalykų, kuriuos laukia ir mokslininkai, ir teologai, kad išnagrinėtų. Tačiau man malonu, kad daugelį dalykų tenka mums patiems imti, pasižiūrėti ir būti nustebusiems. Štai dar viena įdomi relikvija, kuri buvo rasta šitai bažnytytei ir keletą šimtų metų ji buvo nereikalinga. Tai yra senovinis karinis liutauras, karinis būgnas, kuriame dar tebe gyva oda, netgi buvo čia šiukšlynas padarytas, bet pasižiūrėkit, išlikęs tas daiktas, kuris turėjo daug funkcijų. Vienu metu jis buvo ir būgnas, kariniu atveju jis netgi tarnavo kaip katilas maistui. Šitas įrenginys, taip aš jį pavadinsiu, yra saugomas valstybės ir anksčiau ir vėliau turės būti sutvarkytas. Man malonu, kad Raudėnai ir panašios bažnytės jos kai kada randa tokių dalykų, kurių net ir stambus muziejai neturi. Dar sykį pasiklausykit.
stovim dar prie vienos Raudėnų bažnytinės įžymybės, prie senovinės koplytėlės. Čia parašyta, kad 1550 metais šioje vietoje buvo pastatyta pirmoji koplyčia. Tai teisinga, jeigu žiūrėti į enciklopedijas. Tačiau miesto folkloras pasakoja kitką. Ir aš kaip ateivis klausiausi ir jums tą dalyką pasakoju, kad ši koplytėlė stovėjo čia buvusių kapinių vietoje. Tiksliau sakant, šnekama, kad ir senosios bažnyčios čia būta, kuri buvo pastatyta apie 1600, nu, 17 amžiaus pradžioje, taip sakykim. Ir čia buvusios kapinės. Tačiau tarybiniais laikais čia buvo nutarta pastatyti kultūros rūmus ir toj vietoj buvo pastatytas tas pastatas, o koplytėlė perkelta čia. Joj, matysim interjere, buvo stovėjo nukryžiuotojo statula su 7 šventom relikvijom. Tačiau grįžkim vėl į centrą. Ir dabar legenda pasakoja, kad savo laiku, kol buvo čia mediniai kultūros namai, jie lūžo nuo žmonių, nuo įdomybių, nuo visokių kitų pulsavimų. Tačiau, kad aš čia tas mūras atsistojo buvusio kapinių vietoje, šitas pastatas tapo kažkodėl tai iškart negyvų. Kai kas pasakoja, kad vibruoja aplinkui anų kapinių aura, kai kas pasakoja, kad galbūt kitokios Raudėnuose slankiusios auros padarė šitą pastatą negyvelio. O tas pastatėlis taip ir liko stovėti, iškeltas į naują vietą ir jis vėl savotiškai gyvas. Stovim prie, nu, pasakyčiau, literatūros veikėjo klebono dėdės Atanazo. Savo slapyvardį tai buvo rašomas kapo. Kazimieras Pakalniškis žinomas gerai mūsų literatų istorijoje. Tačiau lygiai taip pat svarbu paminėti ir kaip, nu, vėl tą kultūros žmogų, kuris vienaip ar kitaip skleidė mums ir lietuvybę. Ir būdamas klebonas, savo visuomeninę veiklą turi sąšaukų ir su kitais įvykiais, tais laikais vykusiais Lietuvoje. Norisi paminėti, kad kražių skerdinių metu jisai, būdamas čia Šiaurės Lietuvos žmogeliukas, jis yra minimas tarp šitų kražių skerdinių, nu, organizatorių, gal aš netiksiu, bet tarp šitos minios, kuri stengiasi išgelbėti, nu, kražių į bažnyčią, kražių šitą mūrą nuo carinių tų rusintojų. Ir man įdomu, kad mano rankose yra sąrašas tų kūrinėlių, kurie vienai par kitaip paliko jį mūsų literatūros, nu, pasakyčiau, pradininkų sąraše. Jisai yra parašęs, mes esam biškį girdėję, Abrusiteliai 93 metais, kandidatas į kunigus 90 metais, paveikslėliai iš sodos 03, mokytojai 04. Visi šitie apsakymai juk buvo daryti anais laikais, kada buvo draudžiama lietuvių kalba, kada buvo draudžiama ir lotyniškos raidės, ir jo kūriniai buvo spausdinami užsienyje ir Amerikos lietuvių, ir prūsų, ir kitoj nelegalioj, nu, aplinkoj. Ir netgi po to, kaip jau buvo kalba mums gražinta, o tu reiškia jo apsakymai mirtis, kaip pasiklosi, kaip įsimegosi, samdininkai, paskutinis butelys, žemdirgių vargai ir priemonės pašalinti, 1922 metais, jau nepriklausomybės laikais. Taip pat buvo žmonėms reikalingi, todėl kad vienaip ar kitaip jie rodė tos Lietuvos, nu, gyvenimus, problemas ir kelius, kaip reikia tą ar kitą reikalą išspręsti. Šventoj vietoj esam. Ne tik tai, kad kapinės, bet ir mūsų atmintimi.